17 minučių po 17 valandos vakaro darėme jums būkite pasveikinti šį žvarbų lapkričio vakarą įsijungę potencialiai karštą mūšį BetSafe LKL pirmenybėse tarp Vilniaus ryto ir Jonavos SeatBet krepšininkų. Rungtynėse ir į kokį konfūzą įvarė Kauno Žalgirį, tai drąsiai galima sakyti, tai buvo ryto fiesta. Ir perskaito šį labai lengvai skaitomą sumanymą Vitalijus Kozys. Ne visai tikslus jo perdavimas, Edvinas Šeškus šiaip ne taip sugraibo kamuolį ir Kalilas Tomas pasismagina po Kalilas Kalilį. Vilniaus rytui. Jonava štai toks išpuolis. Kalilas Tomasas. Tomas šoks, ką darys ir dar kurioje vietoje laikys kamuolį po pusės sekundės, o tada kaip tu jau pašokai laukdamas tokio scenarijus. Penkta ryto klaida. Ir Kalilas Tomasas yra ryškiausias. Reikia mesti Kozys metą iš trijų taškų zonos. Na, šito ferverko betrūko. Ir sugeba. Ir sugeba. Uždaryti kėlinį. Kamulio kontrolės disciplinos atžvilgiu. Na, čia kiek paprasina varžovų rezultatą. Rytas Borisas Undūras. Tame puolime rytas taškų tikrai nesurinkęs daug. Undūras. Iš toli. Taiklus metimas komandas skiria jau. Nesu tokioje situacijoje buvęs to komentaras. Labai nasakysimas. Tačiau nusprendė nepiknaudžiauti savivalę. Edvinas Šeškus. Šeškus pro galinę liniją. Laklainas Andersas liečia ir mesta kamo lygytis Razevičius. Vilniaus rytas kubo į priekį. Triuškinantis seimas. Savotiškų problemų komandos rezultatai labai banguoja. Ir po gerų rungtynių dažnai sulaukiame prastesnių. Bukevičius. Kozys atlieka neatsargų perdavimą, kur kas intensyvesni ir agresyvesni ginantis yra Vilniaus ryto krepšininkai. Ir štai apie ką trečiadienį laukia rungtynės su Stambulo Bešiktašu. Ir tai bus svarbiausios šio sezono rungtynės. Rytui jau reikia skinti pergalės, bandant iš Vilnius kaip arena. O čia galbūt tau teks žaisti, bet metimą jaunuolis turi. Borisas Andūras ir Ivanas buvo. Vilniečiai jau ir šiame sezone spėjo įsitikinti būtent namuose, bet SeatBet LKL pirmenybėse. Galima atsiminti rungtynes su Šiauliais, sakysi. Myli tai myli. Kaip sakė Arvydas Sabonis. Jeigu myliu, tai myliu. Ir jie turėtų pralaimėti prieš anuos tie kiti. Nu, nesąmonės prasidėtų, tai kad jų nebūtų. Ta teorinė matematinė galimybė veikiausia. Atakos nebereks. Toks ir yra galutinis mačo rezultatas. Šiandien Vilniaus ryto komanda nors ir turėjo problemų pirmoje dalyje, tačiau antroje susitvarkė.